Dabar į glažę ir... Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Prie Lietuvos Respublikos prezidento rūmų susirinko Lietuvos Respublikos Seimo ir vyriausybės nariai, užsienio šalių svečiai ir diplomatinio korpuso atstovai, Lietuvos kariuomenės vadovybė, valstybės institucijų vadovai, Lietuvos kariuomenės kūrėjai, savanoriai ir policijos veteranai, sostinės svečiai ir vilniečiai. Lygiai vidudienį prasidės vėliavų pakelimo ceremonija, kurios metu bus iškilmingai pakeltos Lietuvos valstybinė ir istorinė vėliavos. Ponios ir ponai, Jos ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Lietuvos Respublikos prezidentė. Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidente, Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa, iškilmingai vėliavų pakėlimo ceremonija išrikiuota. Kuopos vadas kapitonas Jankauskas. Jos ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė.
Brangus visi susirinkę, brangus Lietuvos žmonės ir mūsų svečiai. Ši diena ateina pas mus vainikuota karaliaus Mindaugo vardu, kad pažvelgtume į save istorijos tekmėje, kad pajaustume ypatingą ryšį su savo tėvynė. Jo mums reikia visada, kad visada matytume savo kryptį. Lietuva čia gyvenantiems žmonėms turi būti saugiausia ir geriausia valstybė. Tokio orientyra verta nešiotis ir mintyse, ir širdyse. Galvodami apie Lietuvos ateitį kaip atvirą, draugišką šalis, stebime ir reaguojame į viską, kas vyksta pasaulyje. Ir ypač Europoje, kurios dalimi visada buvome ir būsime. Iš savo istorijos žinome, kad būna visko – karų ir marų, okupacijų ir tremčių, skaudžių pralaimėjimų ir pergalių. Visoms tautoms, kurioms tenka ginti savo laisvę, esame gyvas įrodymas – laimėti įmanoma. Tai kartuojame ir savo. Visi geri pokyčiai, visos protingos reformos yra įmanomos. Viskas mūsų rankose. Kiekvienas esame atsakingas, kad mūsų valstybėje būtų kuo daugiau teisingų sprendimų, sėkmės džiaugsmo ir tokio stipraus laisvės jausmo kaip šią valstybės dieną, kad galėtume su pasididžiavimu tarti savo valstybės vardą, kad būtume nebejingi dėl visko, kas joje vyksta, dėl jos likimo ir išlikimo. Būtent tokie nebejingi, protu ir širdimi drąsų žmonės išsaugojo Lietuvą per tūkstantį metų šioje žemėje prie Baltijos jūros. Mėlėjai, mūsų šventė įsibėgėja ir dar bus daug įsimintinų akimirkų šiandien. Vingyje džiaugsimės moksleivių dainų švente. Visi drauge Lietuvoje ir visame pasaulyje vienu balsu giedosime mūsų himną – tautinę giesmę. Todėl pasveikinkime vieni kitus ir Lietuvą su valstybės švente. Taip pat visus, kuriems Lietuva draugė, sąjungininkė ir bendražygė. Šiandien mūsų visų šventė, visų, kuriems Lietuva svarbi. Todėl linkiu džiaugtis, švęsti, o svarbiausia mylėti Lietuvą, visų mūsų valstybę. Su švente visus. Valstybės istorinės vėliavų pakėlimo ceremonijos proga nuo eilės trys istorinių pabūklų salvės, kurias originalia 18 amžiaus patranka atliks Kauno karo istorijos klubo prie Vytauto didžiojo karo muziejaus nariai. Salvės skiriamos karaliui Mindaugui, Lietuvos valstybei, Lietuvos žmonėms. Прасида!
Nuoširdžiausi sveikinimai visiems šokėjams, muzikantams ir dainininkams, atvykusiems iš visos Lietuvos ir dalyvaujantiems moksleivių dainų šventėje. Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo diena. Startuos simbolinio garbės bėgimo maršrutu aplink senąją Vilniaus miesto gynybinę sieną. Išlydėkime bėgikus audringais plojimais. Iškilminga vėliavų pakėlimo ceremonija, skirta valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dienai, baigėsi. Labas. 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 Lab